Kodėl Neolife? Na, žinokit, yra keli dalykai. Nežinau, man asmeniškai aš iš savo širdies pasakysiu, aš suspausiu iš tikrųjų tuos visus dalykus. Žodžiu, man asmeniškai. Taip, kad tai yra ilgametė, ilga darbo patirtis, taip, tai yra labai svarbu. Bet tai yra ne tai, dėl ko aš esu. Kadangi mes esam tokio ypatingai vietoj, nu, vat pas Rastą, ne? Jūs jaučiat tą energiją? Ar aš tik viena čia jaučiu? Jaučiat? Vat čia tą energiją, kokia čia yra. Tai vat tas ten tas yra. Tu gali ten nieko nesupras nuvažiavęs, bet tu vat jauti tai, kad čia jauti ir tu žinai, tau gerai. Tai va dėl to, kad daugiau nei 50 rinkų, man tą dieną, kai aš priėmiau sprendimą, man nebuvo jokio čia skirtumo 50, 10 ar 100, man jokio skirtumo. Šiandien aš galiu pasakyti, man tai yra svarbu, nes mūsų šaka, įsivaizduokit, aš nebuvus gyvenime Airijoje. Vieną kartą gyvenime buvau Danijoje, vieną kartą buvau Anglijoje, Vokietiją esu tik pravažiavus. Žodžiu, daug šalių, kuriuose yra mūsų šaka nutįsus, aš nei mačius, nei girdėjus, nei buvus, nei sapnavus. Kur ten dabar galvoju, jau pamiršau, kur ta tokia jau čia tokia neįtikėmiausia Australija. Ne Australija, nebeatsimenu. Jau nebeatsimenu, Amerikoje yra keli žmonės. Amerikoje nesu buvus. Žodžiu, kad čia nėra apie Lietuvą, čia nėra apie Alytų. Čia yra apie visą pasaulį, kur yra Neolife'as. Tu gali čia gyvendamas, pažinodamas ten savo kažkokią tolimą klasiokę giminę ar kažkokią klasiokę nutekėjusią į Ameriką, net tu gali ten registruoti. Tavo šaka gali išplisti. Ir jeigu tu išsikraustai kitą šalį, nes kažkas nutiko, kad tu išsikraustai, ne. Tu nenutrūksta niekas. Tu savo tą ID numerį persikeli. Tu persikraustai su visa savo šaka. Tu savo šitą verslą, tą sukurtą vertę gali kilnoti šalies į šalį. Jeigu nedaug tu Dieve, kaip sakyt, numirė anksčiau laiką dar, ne, taip nutiko, kaplita nukrito ant galvos, paveldėjo tavo vaikai. Niekas nedingo. Tas, kas sukurta, liks mūsų vaikams. Tavo ID paveldi tavo vaikai. Gali naudotis, ne? Taip, toliau. Taip, tavo. Kokioj vaistinėje aš turėčiau dabar dirbti, kokiam darbė jūs turėtume dirbti, kad paveldėtų mano vaikai ten kažką, ne? Kas numiriau. Čia toliau, ką jūs sukūrėt, eis jūsų vaikams. Pavyzdžiui, kur jūs važiuojate į tuos mokymus visokius, tai jie jums yra mokami, ar kaip? Kaip kurie? Kaip kurie, ne? Jeigu mes organizuojamės patys, su savo daro mokymus šį šeštadienį, tai aišku, jau kompanija mums ten nesumokės, mes patys susimetam ant salės. Nuomai salės. Jo, bet jeigu daro kompanija, kaip Kleitona net važiuoja, Kleito darbai į Vilnių, tai yra kompanija jau sumoka už tai. Jeigu mes važiuojame į lektoriai nemokat, jūs važiuoji klausais, tai nemokat. Ne. O, jei savo ratą, tai ką tu už salę susimokė, už lektorių irgi nieko, ar ne? Tai va, tai žodžiu, toliau kalbant apie rinkodaros planą, šią mokslą, tai čia vėlgi tai yra, kodėl Neolife'as, ne, kad jeigu mes lygintumėm rinkodaros planą, ko šiandien tikrai nelyginsiu, bet jeigu visgi, jums kada nors kils mintis palyginti su kitom tinkliniam marketinginiam kompanijom, pamatysit vieni pliusai, vieni pranašumai, todėl kad Neolife kompanija moka už tą 100, už tą 1000, kuris bus ten, žodžiu, už paskutinį. Kad ir 0,5%, kad ir ten, žodžiu, bet nėra taip, kad kaip kitose tinklinėse, kad ten moka 7 lygius, ten arba moka nuo 2 tik šakų, binarai ten būna, ne. Ta prasme, kad yra viskas tiesiog labai paskaičiuota taip, kad, žodžiu, kad nereiktų tau jau į tas pasyvės pajamas, kai išeini, nereiktų, kaip yra, tikrai yra tinklinių marketinginių kompanijų, aš esu labai irgi pasidomėjęs, kad tiesiog tu nuolatos turi būti labai toksai aktyvus ir, realiai į tą niekada neįmanoma išeiti į pasyvą, ta prasme pasyviai pasilikti. Išskirtini produktai, tai nežinau, gal jūs ir įtikinau čia su tais pavyzdžiais, gal ir ne, čia reikėtų jau atskiros paskaitos. Pabandyti reikia.
kad auganti pramonė šaka tai vėl, ne kaip jau ir čia, nieko nenustebinai. Šiais laikais mes perkam pieną, jau Barbora atveža. Ta prasme, jau yra visiems normalu pirktis internetu. Ir kad tai yra tiesioginių pardavimo asociacijos narė, tai vėlgi mes tai galvojam, ir tas čia, kur žinom, aš nenoriu vardinti pavardžių vardų, ta prasme tų kompanijų, kurios yra Lietuvoje, bet mes galvojam, kad ir tas priklauso, ir tas, bet iš tikrųjų, jeigu atsidarytumėm Lietuvos tiesioginių pardavimo asociacijos puslapį, nustačius atsidarytų, nes pamatytumėm ten tik tai kelius pavadinimus. Ir matytumėm, kad ir to nėra. Ir kaip tu sakai, kad Šarūnė, kad čia yra registruota po įmonę, mes registruojamės kažkokia sukurta Lietuvoje, ne? Tai daugelis taip įmonių tinklinių marketingų taip dirba. O čia mes registruojamės tiesiai į kompaniją. Tai va, tai žodžiu, labai norėčiau pasakyti šitą sakinį. Bet tada reikėtų visiems čia dabar emociškai pagautam, žodžiu, užsirašyti prasidūrus pirštą su krauju. Ir valyti visiems į Dzūkijos mentalos daryklą. Ir tada važiuoti rytoj jau iš karto paskleitam. Paryt. Aš dar noriu vieną pastebėjimą. Aš esu buvusi prisiregistravusi keliose tinklinėse kompanijose, MV, Oriflame, ir pastebėjau tokį dalyką, kad ten pagal pardavimus tu kyli tam tikrais laipteliais. Jeigu tu nepadarai tų reikalavimų, tu krenti. Taip, tu krenti vėl į nulį, į tą žemyn. O šitoj kompanijoje, tu kai pasieki tam tikrą lygį, tu jau nebenukrenti. Kompanija tave išlaiko, pavyzdžiui, tu pasieki pirmą laiptelį, antrą laiptelį, trečią laiptelį ir jau pas tave viskas sustoja, viskas nulis, tu nuo tų laiptelių nebenukrenti. Pavadinimas tik tai nenukrenta. Ta prasme, ten nėra, kad pajamas, kad atlyginimą mokėtų. Ne, aš visiškai nedirbu, jokio užsakymo nedarau, bet aš vardą turiu. O kodėl tu nedirbi? O man klausimas, o ką tas TPA duoda tas narystė? Kas tai yra per vertė to? Jo, kas tai yra per vertė, tai reiškia, kad yra, kaip čia tau pasakyti, tai reiškia, kad tai yra legalu, kad tai reiškia dėl mokesčių, dėl visų atlyginimų, kad tu atlyginimą gausi ne produktais. Nes yra kompanijų, nežinau, aš sakau, nenoriu vardų vardinti pavadinimų, kur gauna žmonės ne bonusus, bet gauna produktais atlyginimų. Tai jeigu tu esi šitoj asociacijai, reiškia, tu esi legali, sertifikuota, žodžiu, su normaliais atlyginimais. Taip, kaip pasakyta, taip ir yra garantija. Reiškia, va dabar mes deklaruojam pajamas, ne? Kompanija viskas, aš ten nieko nenuslėpsiu, viskas yra jau, aš prisijungiu prie savo to, žinai, mokesčių tos sistemos, jau ten viskas permesta, kiek aš gavau pajamų ir man tik tai reikia paspausti mygtuką patvirtinti, pasirinkti, kaip aš su kokia veikla dirbu ir viskas. Man nieko ten nereiks kalkuliuoti. Aš tarp kitko noriu biškį tokį irgi matematinį, jūs čia visos labai čia pasiekė, nežinia ką dar. Žinokit, man tiksliau kovo mėnesį, kažkaip nieko nedarant, kartais būna, atrodo, nieko nedarai, nieko nesistengi. Gavosi taip, kad užsakymų gavau dar paskiau į priekį, užsipirkau pardavimą, aš išleidau virš 2000, gal kažkur 2500. Tai gavau 10%, tai ten nuo tokių taškų 165 ir nuo tos sumos 20%, gal net biškį ir daugiau. Tai neskaičiavau, bet aš dabar sėdėdama pagalvojau, tiesiog gal pasisekė, bet toks vis tiek povandeninis yra įdirbis, tu darai postus, tu papasakoji žmonėm. Ten darbė irgi tą arbatą duodu, pabandyti, kaip jinai veikia. Nepavaišinu, parduodu. Pakelį parduodu. Nes anksčiau vaišinu. Ne, aš anksčiau vaišinu, bet paskui pagalvojau, kad ne, man taip nepatinka, žinai, paskolinė. Bet tai va, tai 500, aš čia taip apvalinu, 500 nuo tų produktų, ką aš išleidau, atlyginimas 165 ir va taip va. Sugrįžant taip atgal? Tai man gavosi virš 600, sakysim 660
į mano Ai, tu tiesiog... užsakei produktų už 2,5. Nu, aš dabar taip tiksliai ten neprisimenu, kiek jau tiksliai tais, nes aš tų 1000 taškų Bet tai padariau. kaip žinai. kompanija tada grįžta tau į sąskaitą? Tai kompanija ten ir nuo tos, tarkim, 2,5 tūkstančio tų eurų, tų produktų, aš gavau, nes ten eina taškais, aš gavau 1000 taškų, kai tu padarai nuo 1000 taškų, tau eina 10% atlyginimas, tai ten nuo tų taškų gavosi atlyginimas 165, bet į sąskaitą, kaip atlyginimą. Atrodo, nu, tik 165, bet nuo tų produktų, ką aš pardaviau, man 20% lieka. Tai jau 500. Bet kas yra įdomu? Tai, nu, kai tu pagalvoji, ir nieko nedarė. Aišku, Nu, kaip nedarė, labai pasidarant, nes tu jau buvai, jeigu tau 10%, tai jau tu buvai tuos sukaupus, ne, nu, tą nuolaidą kažkada anksčiau kaupiai. Nu, Ne. Čia yra mėnesio. Per mėnesį, nu, man, sakysim, tokia kaip ir sėkmės biški, bet aišku, irgi vis tiek tu kaip energiją tai dedi į tai. Bet tai savo priekį, kad tą 1000 taškų O padaryti. dabar klausia, tai tarkim, nu, tie, kur procentai, nu, ten tipo tos atlyginimus, kuriuos aš šneka, ten 10%, tai čia kur lentelėje ta buvo, ne? Bet tai ta suma, tarkim, ten 1000, ten vėl kažkiek, tu turi surinkti per kažkokį nustatytą laiką. Mėnesis. Yra nustatyta, kad tu gautum. Tu neturi, bet skaičiuojasi mėnesį. Bet jeigu, pavyzdžiui, ten, nu, tarkim, vieną mėnesį ten 300, kitą 5, tai čia nesiskaito. Tu turi per vieną mėnesį tą visą sumą surinkti, jeigu nori gauti tą nuolaidą. Ne, nuolaida, tai tu iš Nu, kaip karto atlyginimas, Jo, ne, jo, čia jo. skaitos jūsų. Atlyginimas nuo 500 taškų. Taip. Bet žinot, kas yra, tu ne pats vienas turi surinkti tos taškus. Su komanda. Su Ai, savo- kas po tavimi jo, eina, jo, ne? jo. Su savo komanda. Ai, ir tas, ne? Nes tarkim dabar Bet čia tai be mūsų, komandos nes tarkim aš mūsų nežinau, dabar kažkas komandoje tai šiandien dienai yra kažkur 7000 taškų, nu tai reiškia, yra kažkur reiktų dauginti beveik iš 2, kad žinot kiek eurais įvarta, nu tai reiškia kažkur apie, nes 1,8. Nu tai kažkur išeina, nu kiek išeina, jeigu 7, nu kas čia gerai, apie 12 000, ne, apyvarta dabar jau yra komandos, nu reikia struktūros, reiškia. Tai mūsų, nu, mano to ID, tai yra tik tai 500 taškų. O bendrai jau 7000, tai kompanija moka už visą struktūrą. Ir mėnesio gale suskaičiuoja, nu kiek tavo visa ta struktūra apširko, ne? Ir tą padalina, nu ta prasme, tą, žinai, tortą tu gauni, bet reiškia, tai šakai tiek priklauso, tai tiek išdalina. Niekas tu čia viskas sistema, Čia pati sistema. Čia nėra, kad tu gauni 5%. Tai padaryti, nu labai, šiaip tai, nu visa struktūra, viskas, nu iš tiek metų, nu įmonė, nu ta prasme, kad nu viskas labai užsidirbti.